Sveika, brangioji. Šis taro kortų skaitimas bus ateinantiems 3 mėnesiams, tai balandžiui, gegužiai ir birželiui. Ir šis skaitimas yra tau, jei turi sielos dovaną, dieviškoji galia. Balandžio mėnesį, ką matau, tai tavo dvasiniai vedliai prašo, kad truputėlį lengviau žiūrėtum į gyvenimą. Jie sako, kad leisk gyvenimui tave nustebinti. Jaučiu, kad kažkas yra antiek nusistovėję, kad tavęs jau niekas nebestebina. Atrodo, vyksta tas pats per tą patį, nieko naujo. Atrodo, kaip kad žinai, vieną kartą labai skaniai kažkur pavalgiai kažkokiame restorane ir dabar nei vienas restoranas neprilygsta tam ir kiekvieną kartą nusivili. Tai tavo dvasiniai vedliai sako, tau reikėtų daugiau humoro, su humoro žiūrėti į tokius dalykus, daugiau meilės šį balandžio mėnesį įnešti į savo gyvenimą. Šis mėnuo taip pat yra labai geras metas kelionėms. Jaučiu, kad bus tokios meilės, kelionės, humoro ir tokio būsi gal pilna energijos, tokios šio balandžio mėnesio energijos. Ir taip pat tavo dvasiniai vedliai sako, kad truputėlį gal žiūrėk į dalykus labiau su humoru, geriau žiūrėk. Jeigu, kaip sakiau, tą pavyzdį, kad restorane pastoviai nusiviliu maistu, tai gal tiesiog į tą pažiūrėk labiau su humoru ir kad žmonės tengiasi paruošti to maistą taip, kaip jie galėjo, taip, kaip jie geriausiai tai moka ir pasisteng nepriimti tai asmeniškai ir pasisteng nekreipti gal į tai dėmesio. Susikoncentruok labiau į gyvenimo lengvumą, į humorą. Taip pat šį mėnesį yra labai geros energijos ir visata tave apipils gausa. Tai žiūrėk į visatos žinutes, kur visata tau atneša daugiau gausos. Tau tai reikia tik tai sustoti ir priimti tą gausą. Gal tu praėjusius porą mėnesių labai skubėjai, labai daug dirbai ir tiesiog neturėjai laiko tiesiog sustoti ir pagalvoti, kiek daug tu iš tikrųjų jau pasiekei. Tai šį balandžio mėnesį būtinai sustok tam, kad galėtum priimti visą tą gausą, kurią visata tau siunčia. Ir dar vieną kartą matau shower of abundance. Tai šį mėnesį yra labai labai gausios energijos. Tau tik reikia priimti tas energijas. Kas liečia meilėje, tai jeigu esi vieniša, tai gali sulaukti kažkokio žmogaus ateinančio į tavo gyvenimą, kuris bus tavo soulmate, tavo sielos draugas, o jeigu turėjau partnerį, tai gali būti tiesiog draugė arba draugas kažkoks ateis į tavo gyvenimą, kuris tu jausi, kad jūs esate iš vienos sielos šeimos, jis bus ji arba jis bus tavo tiesiog sielos draugas. Kas liečia tavo karjerą, tai balandžio mėnuo yra labai geras metas spindėti savo karjeroje kaip žvaigždė. Yra labai geras metas priimti gausą, priimti apdovanojimus visokius iš visatos. Tavo dvasiniai vedliai sako, kad greitai tave pastebės. Jeigu turi kažkokią tai verslą arba darbe, atrodo visus paaukština, visi iš visų tavo konkurentų perka, bet ne iš tavęs. Tai tavo dvasiniai vedliai sako, kad šį mėnesį energijos pradės keistis ir pagaliau klientų daugiau pas tave ateis, o jeigu dirbi darbe kokiam, tai tave pastebės aukštesnės pareigas užimantys žmonės. Balandžio mėnuo yra geras metas keliauti, ypač verslo reikalais ir lėktuvu. Yra geras metas keliauti ir lėktuvu. Kas susijęs su tavo sveikata, tai jeigu turi kokių tai sveikatos problemų, tos sveikatos problemos labai greitai praeis. Ir balandžio mėnuo yra labai geras metas
pažiūrėti tavo Akašos įrašuose, kas liečia tavo sveikatą ir pasižiūrėti, ką tau reikėtų daryti, kad pastiprinti savo sveikatą per Akašos įrašus. Kas liečia tavo šeimos narius, tai visai šeimai taip pat yra labai harmoningas ir labai geras metas. Ir tavo dvasiniai vedliai sako, kad tavo ateitis yra įrašyta žvaigždėse ir tau reikėtų šį mėnesį labiau fokusuotis į savo galutinę viziją, į savo tikslą, nes sėkmė bus tavo. Jaučiu daug sėkmės, jaučiu, kad ateina į tavo gyvenimą daug kažkokių tai surprizų, bet jeigu į gyvenimą žiūrėsi su lengvumu, su tokiu humoru, jeigu koncentruosies ant kelionių, ypač verslo kelionių, tai vat ateina daug gausos. Ir šį mėnesį Arkangelas Rafaelis nori tau padėti. Jis suteiks tau reikiamų resursų priimti tą gausą, kuri ateina į tavo gyvenimą balandžio mėnesį. Taip pat tavo dvasiniai vedliai sako, kad reikėtų labiau išreikšti save, gal netgi per rašymą. Geras metas yra rašymui, žurnalo rašymui, postų rašymui, social media, komentarų rašymui ir taip toliau. Bet tas rašymas turėtų būti kad išreiški savo unikalią nuomonę, pasakai, išrašai savo vidinius jausmus, savo nerimus, gal kažką reikia išleisti. Reikia tau priimti savo jausmus, kokius tu jauti, gal juos išrašyti ir nustoti atsiprašinėti už tai, ką tu jauti, už tai, ką tu galvoji, už tai, kokia tu esi. Šis balandžio mėnuo tave kviečia nustoti atsiprašinėti už savo nuomonę, atsiprašinėti už tai, ko nepadarėjai, atsiprašinėti už savo jausmus, neatsiprašinėk už tai, ką jauti yra valid, tai, ką jauti yra tu, kaip sakant, ir nereikia to atstumti, nereikia to bijoti, nereikia to nenorėti. Tie jausmai yra tam, kad tu juos paleistum ir galėtum gal tuos visatos surprizus priimti su didesniu humoru. Labai didelių pokyčių šį mėnesį tavo versle arba darbe nematau, bet kaip sakiau, energijos yra labai geros, kad tave pastebėtų. Ar tave pastebėtų klientai, ar tave pastebėtų tavo menedžeris, ar aukštesnės pareigas užėmantys žmonės tavo darbe. Labai geras metas, kad tave pastebėtų, bet dar šį mėnesį nepradės kažkas drastiškai keistis. Ir kaip jau minėjau, tavo dvasiniai vedliai nori, kad į viską, kas vyksta tavo gyvenime, pasižiūrėtum su didesniu surprizu, kad kaip būna kaip vaikai, kai stebim vaikus, jiems viskas įdomu, jiems viskas wow, jiems viskas smalsu, tai tau reikėtų kažkaip tai gražinti tą smalsumą, tą wow į savo gyvenimą, gal daugiau žiūrėti, kai į viskas, kas vyksta su tokiu vaikišku naivumu, kad wow, kaip čia fainiai. Tai va, tau šį mėnesį reikia grįžti į tai ir į viską žiūrėti kaip į surprizus. Gali būti kažkokie tai konfliktai, kažkokie tai trukdžiai, kas liečia keliones, bet nesijaudink, tie visi trukdžiai bus labai nuostabus surprizas, labai geras surprizas, kurio net nesitikėjai. Tai tam tuos trukdžius, kad priimti, dirbk su savo emocijomis, paleisk emocijas ir nustok atsiprašinėti už tai, ką jauti. Gal išrašyk visas tas emocijas, kad lengviau būtų priimti tuos, jeigu kyla kažkoks tai trukdis, jeigu buvai kažką susiplanavus. Žinai, kaip būna, išvažiuoji kažkur ir kiti šeimos, jeigu ne viena išvažiuoji su šeimos nariais, kiti šeimos nariai nori veikti visai ne tą, ką tu suplanavai ir visiškai susinervini, kad ta kelionė buvo nepavykus. O iš tikrųjų, tai gal ir tau nereikėjo visko pamatyti, ką buvai susiplanavus pamatyti. Ir gal ta kelionė, kad
buvo tam, kad leistum ir kitiems šeimos nariams padaryti tai, ką jie norėjo padaryti. Tai tokie maži trukdžiai nėra pasaulio pabaiga, tai yra tiesiog, kaip ir sakau, žiūrėkit tai su humoru, su lengvumu ir gal tai surprizas, kurio tu nelaukiai, bet kuris gal ir yra geras surprizas, nes kartais būna, kad pavyzdžiui mes jeigu važiuojam kažkur ir skaitykim, ar ten padangą nuleido, ar dar kažkas atsitiko, ar mes ten kažkur nenuėjom, tai gali būti, kad mus visą tą apsaugojo nuo kažko. Gal mums nuleido padangą dėl to, kad už sekančio posūkio į mus būtų atsitrenkusi kita mašina. Tai tas padangos nuleidimas buvo pats geriausias surprizas ir tai nėra blogas dalykas. Tai tiesiog visatos surprizas, kuris mus apsaugojo nuo kažko blogo. Tai žiūrėk į pasaulį, kaip kad viskas vyksta taip, kaip turi vykti. Viskas vyksta tau pačiu geriausiu būdu. Bet kaip sakiau, balandžio mėnuo labai geras metas kelionėms, kad ir kokie trukdžiai vyktų, tai tie trukdžiai tik tai dėl to, kad tave apsaugoti, kad tave nustebinti. Geras metas meiliai ir visata tave pradės apdovanoti, siūsti daugiau gausos į tavo gyvenimą. Tau tik tai reikia sustoti ir priimti tą gausą. Paprašyk arkangelo Rafaelio, kad išmokytų tave priimti tą gausą, kuri ateina į tavo gyvenimą. Jeigu nori, gali pabandyti panešioti šį akmenėlį, kuris vadinasi Danburite. Ir jis padės tau pakelti savo energiją ir prižadinti savo tikrąją dvasią, tikrąją spirit. Ir tavo šio mėnesio afirmacija yra: su kiekvienu įkvėpimu semiuosi pasitikėjimo savimi, o iškvepiu baimės, blokus ir ribojančias mintis. Taigi tiek aš tau turiu balandžio mėnesį, pasižiūrėkime, ką tavo dvasiniai vedliai nori patarti tau gegužės mėnesį. Taigi gegužės mėnesį tavo dvasiniai vedliai sako, kad gali jaustis kažkoks tai stovėjimas vietoj, nejudėjimas, kas gali atnešti tokių nepasitikėjimo savimi jausmų, jausiesi gal nepalaikoma ir kažkas, kas neplanuoto gali įvykti. Tai jaučiu, kad praeito mėnesio energijos buvo labai tokios gražios ir švytinčios, o šį mėnesį tokios labiau nepasitikėjimo savimi energijos. Ir jaučiu, kad tai gali būti susiję su tuo, kad tu per dažnai darai tai, ką tau sako kiti, klausai kitų žmonių nuomonės ir per retai gal nusileidi daug kitiems žmonėms ir per retai pastovi už save ir per retai pasakai, ne, aš to nedarysiu, ne, aš to nenoriu. Tai šis gegužės mėnuo tau primena, kad reikia tau daugiau pastovėti už save ir pasakyti ne. Ir tas nepalaikymas iš kitų žmonių, pasistenk nekreipti į tai dėmesio ir labiau pati palaikyti save. Jaučiu, kad tiesiog kartais mes negalim priversti mūsų šeimos narių domėtis tuo, ką mes darom. Mes negalim jų priversti pastoviai mūsų klausti, kaip mūsų darbas, kaip mūsų verslas, kokios mūsų svajonės, kokie mūsų ateities planai. Jie patys turi savų problemų. Tad nereikėtų prašyti, kad kiekvienas mūsų mylimas žmogus, kad kiekvienam būtų įdomu, ką mes darom. Geriau palaikyk pati save, nes žmonės gali tiesiog tave nuvilti. tą savęs palaikymą gali padaryti per tiesiog duodama daugiau meilės savo, per sveikų ribų nustatymą ir daugiau pasakymą ne, kai nenori kažko daryti. Taip pat šis mėnuo yra geras metas dirbti ties dvasiniais dalykais ir tavo dvasiniai vedliai sako, kad per dvasinius dalykus, kad kažkas dvasinėje sferoje ir energetiškai reikia
gražinti tai į balansą, tam, kad galėtum pritraukti dar daugiau finansinės gerovės. Tau reikia padirbėti su savo dvasiniu kūnu, su savo dvasinė sfera ir tai padės energetinis gydymas. Jeigu kažkas meilėje, jeigu tu jautiesi jau ilgą laiką, kad tavęs nepalaiko, tai meilėje išspręsti visus nesusipratimus, nesutarimus gali padėti coachingas, gali pasisamdyti coacherį arba pasidomėti, kaip reikėtų coachinti save meilėje, kaip reikėtų coachinti savo mylimus žmonės, kad galėtumėt gražiai išnarplioti tas santykių problemas. Jeigu galvoji keisti profesiją, tai šis mėnuo gegužės mėnuo yra labai geras metas pradėti dvasinio patarėjo, dvasinio gyduolio arba šeimos partnerių coachingo specialybės. Šis gegužės mėnuo taip pat yra geras metas keliauti, bet būtinai keliauti per upę, kad būtų kažkokia tai upė, upė Nilas ar kokia tai dar, kokia kita ilga upė. Labai gera būtų tokia kelionė. Šį mėnesį saugokis sveikatos problemų, kas susiję su dauginimosi organais, bet geriausiai tau padėtų kažkokie tai netradiciniai gyduoliai, jeigu turi tokių problemų. Jeigu vyksta šeimoje kažkokie tai konfliktai, tai juos geriausiai išspręsti dvasiškais dalykais. Tai pavyzdžiui, law of attraction, traukos dėsnis, gali padėti vizualizacijos visokios, afirmacijų sakymas, intencijų išsikelimas, tai gali padėti išspręsti kažkokius tai santykių nesusipratimus. Gal net nereikia kalbėtis, tiesiog atsisės, pamedituok ir jaučiu, kad santykiai išsispręs. Šį mėnesį turi tokių galių ir kai kurios problemos su tavo namiškiais tiesiog gali būti išsprendžiamos per humorą šį mėnesį. Taip pat jaučiu, kad tu statai kažką savo darbe ar savo versle, tu statai kažką. Ir yra labai daug galimybių tau tapti labai žymia, labai garsia, labai žinoma. Jaučiu, kad kaip anksčiau senoviai pastatydavo tokias didelės katedras ir tos katedros būdavo miesto centre ir jos dabar pritraukia daug turistų, tos katedros, kurios yra išlikusios. Jaučiu, kad tu statai savo versle arba savo darbe, statai kažką tokio, kas turi galimybę būti labai žymus, ar tavo produktas, tavo paslauga, ar tavo vieta darbe. Tu gali būti labai žymi ir labai garsi, bet kiekviena katedra yra statoma plyta po plytos, diena po dienos. Tai jeigu nori to įžymumo, nori to garsumo pritraukti į savo gyvenimą, tai tau reikia kiekvieną dieną dėti po plytą, metaforišką plytą, kiekvieną dieną pasirodyti, kiekvieną dieną dirbti, kiekvieną dieną reklamuotis, kiekvieną dieną skelbti apie save, apie savo produktą, jeigu dirbi kažkokią tai įmonį, tai kiekvieną kartą, kai tavęs paprašo kažko iš karto imti ir daryti ir būti tokia gera darbuotoja tam, kad tai jeigu nori, kad ar tave paaukštintų į labai aukštas pareigas, ar nori, kad apie tave sužinotų labai daug žmonių, tai kiekvieną dieną tiesiog tavo dvasiniai vedliai sako, kad reikia nepamiršti, kad kiekvieną dieną reikia dėti po plytą. Ir tu gimėjai, kad išsiskirti iš minios, tu gimėjai, kad stand out, tau nereikėtų bandyti prisitaikyti prie kitų žmonių, daryti tai, ką kiti daro. Tau reikia džiaugtis, švęsti savo individuališkumą.
Tu vat, esi tokia lyderė, kuri turi stand out, kuri turi tokia būti išskirtinė, ne tokia kaip visi. Tu gimėjai būti toks žmogus. Gal pajung law of attraction, traukos dėsnį į tą savo, kad jeigu nori pastatyti tą katedrą, jeigu nori būti įžymi, čia katedra, sakau, čia metaforiška katedra. Jeigu nori būti įžymi, jeigu nori užimti aukštas pareigas, tai pabandyk vizualizaciją, pasidomėk traukos dėsnių, kad padėtų tau įeiti į tą laiko liniją, kur tu išsiskiri iš visų. Ir šį mėnesį taip pat gerai būtų savęs paklausti, ar tu fokusuojasi į kažką, ką tu prarandi, ar į ką tu gausi. Tai kas yra, kur tavo fokusas yra šį mėnesį būtent, kas susijęs su tuo statymu, savo verslo statymu, savo norėjimu gauti labai aukštas pareigas, norėjimu būti labai žemi. Ar tu fokusuojasi į tai, ką tu prarasi, ar ten, pavyzdžiui, tu prarasi laiką, tu prarasi anonimiškumą, apie tave visi kalbės ir taip toliau, ar tu tai prarasi, ar tu kažką gausi, tai labiau gal fokusuokis į tai, ką tu gausi, o ne tai, ką tu prarasi. Šį gegužės mėnesį tavo dvasiniai vedliai ir visas dvasinis pasaulis tau padeda ir jie tau rodo kelią. Tai jeigu turi kažkokių tai klausimų, tai paklausk savo dvasinės pagalbos ir jie tau parodys kelią, jie tau atsakys į tavo klausimus. Ir šis mėnuo taip pat tave pastumės į tavo gyvenimo tikslą. Jaučiu, kad pastums tave į tavo destiny, į tavo, kas tau yra lemta. Taip pat tavo dvasiniai vedliai sako, kad tu jau per ilgai užsisėdėjai namuose ir reikėtų išeiti į žmonės ir pabūti su kitais, pabūti su draugėmis, nueiti į kokį tai būrelį ar dar kažką, kokią jogą, kad išeiti iš namų ir pabūti su kitais žmonėmis. Nes tu jau per ilgai užsisėdėjai namie, tau tikriausiai sėdint namie, tau nuobodu, tu jautiesi pavargus, tu visiškai nieko nenori, gal toksai, tiesiog tokie negeri jausmai, kad tau viskas atsibodo, tu nieko nebenori, tu pastoviai pavargus. Tai yra dėl to, kad tu per ilgai užsisėdėjai namie ir dabar tau reikia išeiti į žmonės, pabūti tarp žmonių ir gal pasikrauti naują energiją. Šį mėnesį gali pabandyti panešioti šį akmenėlį, kuris vadinasi Morganite. Ir jis tau padės pajusti daugiau meilės kitiems žmonėms ir pripildys tą meilę tavo čakras ir padės tau būnant tarp žmonių. Ir šio mėnesio afirmacija yra: pasaulis manimi rūpinasi. Taigi tiek aš tau turiu gegužės mėnesį, pasižiūrėkime, ką pranašauja tavo dvasiniai vedliai birželio mėnesį. Birželio mėnesį tavo dvasiniai vedliai sako: laikyk save karalienę. Tu esi savo gyvenimo karalienė ir reikėtų save taip ir trytinti, reikėtų taip su savimi ir elgtis. Ar tu elgėsi su savim kaip karalienė? Kažkurioje knygoje, dabar nebeatsimenu, skaičiau, kad tu esi savo gyvenimo auksinė žąsis, dedanti auksinius kiaušinius. Tai jeigu tu save visiškai nuvarai nuo kojų, tai kas pasirūpins daugiau tavimi? Tai tu turi savimi pasirūpinti. Ir tai yra point of view, kaip tu į tai žiūri. Jeigu tu dirbi labai labai smarkiai, tau gal atrodo, kad tu smarkiai dirbi, tai reiškia, turi pritraukti daug gausos į savo gyvenimą, bet tai nebūtinai gali, pavyzdžiui, ilsėtis šiandien ir padaryti savo kažką, kaip pasijusti kaip karalienė, padaryti savo kažką gražaus, kaip kad būtų karalienė trytinama. Ir į tą vieną dieną, kai tu nieko neveiki,
Tai gali būti, irgi gali pakeisti savo požiūrį, tai ir galvoti, man to reikia, kad mano siela atsigautų. Tai kaip tu žiūri į kažkokius dalykus, kaip tu žiūri į gyvenimą, taip gyvenimas tau ir padeda. Jeigu tu labai daug dirbi, tai gyvenimas tau atsiūs dar daugiau darbo. Jeigu tu leidi savo pailsėti ir tu save pastatai į karalienės vietą, tai gyvenimas tave ir dar labiau suportins, dar labiau tave laikys kaip karalienė. Tai tau reikia suprasti, paanalizuoti savo įsitikinimus, kaip tu žiūri į gyvenimą ir kiekvienas žmogus gali tą situaciją matyti visai kitaip. Tai tu paklaus savęs, ką reikėtų pakeisti šį mėnesį, šį birželio mėnesį, kad labiau tavo gyvenimas taptų kaip karalienės, kad tu galėtum pasirūpinti savimi, kaip kad laikyti save tą auksinę žąsim, dedantį auksinius kiaušinius. Tai negali to žąsies nuvaryti visai nuo kojų. Jaučiu, kad šį mėnesį taip pat sulauksiu labai daug patarimų ir vedimo iš visatos. Reikėtų klausyti šitų patarimų ir šito vedimo. Taip pat tavo dvasiniai vedliai sako, kad finansinė gausa ateina į tavo gyvenimą, bet reikėtų pasidėti kažkiek tai pinigų į taupomąją sąskaitą dėl viso pikto. Jeigu kartais ateitų kažkokia tai sausra, numeris 7, tau šį mėnesį yra labai geras numeris, tai jeigu kažkas prasideda 7 dieną, tai labai geras ženklas, pradėti projektus 7 dieną yra geras ženklas, loterijos biletas, jeigu yra 7, tai yra geras ženklas. Tai numeris 7 yra tavo šio mėnesio laimingas ženklas. Meilėje jaučiu, kad sulauksi tokio meilės antplūdžio šį mėnesį, labai geras metas meiliai. Jeigu galvoji keisti darbą arba pradėti kažkokius tai naujus projektus ar mokytis kažko naujo, tai gerai būtų pasimokyti energijos gydymo arba jogos. Ir šį mėnesį yra geros energijos pradėti naujus projektus, arba pradėti netgi naują darbą, naują karjerą. Taip pat šį mėnesį biznio kelionės, atostogos, tokios kelionės, kurios susijusios su kažkokiu tai dvasingumu, ar kelionės į kažkokius tai retrytus, dvasinius retrytus, kur medituosi, darysit jogą, ar kelionė kažkur į kažkokį tai spa. Tai yra labai palankios tos kelionės tau. Tam, kad jeigu turi kažkokių tai sveikatos problemų, tai gerai yra išsimaudyti jūroje ar upėje, ar tiesiog išsimaudyti vonioje, kad išvalyti energetinius blokus. Tai vanduo labai geras gydytojas tau šį mėnesį yra vanduo. Kažkokios tai naujos pradžios tavęs laukia ir tai jaučiu, kad atneš labai daug džiaugsmo ir satisfaction. Ir tai padės tau dvasiškai paaugti, patobulėti taip pat. Taip pat šį mėnesį paklaus savęs, ko tavo kūnas reikalauja šį mėnesį, ko tavo kūnas nori. Jaučiu, kad ateina tokios pervargimo energijos, tai gali būti, kad reikės žongliruoti daug dalykų vienu metu, tau reikia išmokti balansuoti miegą ir darbą, pailsėjimą ir darbą. Tu tiesiog šį mėnesį paklausyk savo kūno, ką tavo kūnas tau sako ir tai padės tau suprasti, ar tavo svarstyklės persisveria į kažkokią tai pusę jau per daug. Tai šį mėnesį tau reikia mokytis balanso. Jeigu, pavyzdžiui, tu dirbi ir sportuoji ir šiandien jautiesi visiškai pavargus ir tavo kūnas sako, kad nenori, tai gal geriau tiesiog pailsėk vietoj to sporto. Šis mėnuo taip pat nėra labai geras metas per daug išlaidauti arba pirkti kažką. Jeigu
turi atsidėjus pinigų save palepinti, palaikyti save už karalienę, tai gal šį mėnesį dar palauk, dar daugiau atsidėk tų pinigų. Geriau treating save kaip karalienę per tokius dalykus, kur nereikia nieko mokėti. Pasidaryk makiažą, nusilakuok nagus ar pagulėk vonioj. Tai tau bus geriau šį mėnesį. Šį mėnesį nepatartina labai smarkiai išlaidauti. Aišku, gali nusipirkti kažkokį tai mažą dalykėlį, kuris visiškai neafektins tavo finansų, kuris visiškai nepalies tavo finansų, tai jeigu ten maža suma kažkokia, tai gali sau leisti, bet nepatarčiau išleisti didelių sumų, nors ir tai esi susitaupęs, tai nėra labai geras metas. Taip pat šį mėnesį gali būti kažkas, kas tu gal prarasi savo karūną. Gal buvai kažkokia tai lyderė, siekiai tos lyderio pozicijos ir jaučiu, kad gali prarasti tą savo karūną. Gali kažkas nepasisekti. Gal tu galvoji, kad gausi tą paaukštinimą, gal tu galvoji, kad pereisi į tą sekantį gausos lygį gyvenime, pereisi į tą sekantį verslo lygį, bet jaučiu, kad kažkas atsitiks, kad tu negalėsi perteikti savo produkto naudos, tu negalėsi perteikti taip, kaip tu įsivaizdavai, savo menedžeriams, kodėl tu turėtum gauti tą paaukštinimą. Bet tai nesijaudink, tai yra dėl to, kad šiuo metu dar nėra geras metas tam. Jaučiu, kad pirmą tu save turi palaikyti už karalienę, palaikyti už lyderę. Jaučiu, kad tu nesijauti dar savo gyvenimo lyderė, savo verslo lyderė, savo pozicijos lyderė. Ir dėl to kiti žmonės jaučia, kai būna ekspertai, pasakoja ten apie kažką ir žmonės jaučia, kad tie patys ekspertai nėra pasiekę to, apie ką jie pasakoja, ką jie tau siūlo, su kuo jie nori tau padėti. Tu jaučiu, kad jautiesi gal truputėlį kaip, angliškai yra imposter, kad toks žmogus, kuris nėra kažko pasiekęs, bet bando kažką parduoti, bando įtikinti kitus žmonės. Tai tam, kad galėtum greičiau išdirbti tą jausmą, geriau tiesiog bandyk dirbti su savo point of view, kaip tu žiūri į save, kaip tu žiūri į kai kurias tai situacijas, kurk balansą savo gyvenime, kurk kažkokius tai naujus projektus, kurie gal tau suteiks to pasitikėjimo savimi ir laikyk save už gyvenimo lyderę, už karalienę, už tai, kad jau tu esi kažką pasiekusi ir mokyk kitus žmonės ties tuo, ką tu jau turi tos experience, o ne kad bandai kažką parduoti, bet pati to dar nesi išbandžiusi ir jautiesi, kad bandai kažką įkišti kitam žmogui, ko pati dar neturi, nepanaudojai. Tai vat šis mėnuo gali būti toksai, kad tu tikriausiai bandysi kažkam gal parduoti kažkokį tai produktą ar kažką ir tave nuvils kitų žmonių reakcijos. Ir tai yra dėl to, kad jie jaus, kad tu nesi ta lyderė, pati nesi pilnai įėjusi į tą savo verslą, į tą savo produktą. Tai vat sakau, tam, kad užkirsti tam kelią, geriau sukurk balansą gyvenime, patapk tą tokią lyderę, tokią karalienę, savo verslo karalienę, savo gyvenimo karalienę, treating save kaip geriau ir pakeisk savo požiūrį į save, į savo verslą, į savo darbą, į kitus žmonės. Manau, tai tau padės. Bet jaučiu, kad šis mėnuo yra toks metas, keistas metas, kad atrodo, jau turėtum sulaukti to pripažinimo, bet tu viduje dar kovoji su tuo.
tai jaučiu, kad tai remiasi į balansą. Nėra balanso tai, ką tu darai ir tai, ką tu pasakoji kitiems. Tai, ką tu bandai parduoti ir tai, ką tu pati esi išbandžiusi. Tai, kaip tu žiūri į save ir taip, kaip tu pristatai save. Tai vat to balanso mokyk šį mėnesį. Šį mėnesį taip pat gali panešioti šį akmenėlį, kuris vadinasi Labradorite. Ir jis padės prižadinti tavo vidinę dvasią, intuiciją ir netgi psychic abilities. Tavo šio mėnesio afirmacija yra: su kiekviena diena man sekasi vis geriau ir lengviau. Taigi tiek aš tau turiu ateinantiems 3 mėnesiams. Jeigu turi sekančią sielos dovaną, nepamiršk peržiūrėti ir video skirto tavo antrajai sielos dovanai, tam, kad susidarytum pilną vaizdą, kas įvyks per ateinančius 3 mėnesius. Tikiuosi, tau patiko šis skaitimas ir susitiksime tavo sekančiame skaitime.